Aš dirbu 2,5 metų kaip vairuotoja. Labai patinka dirbti, patinka bendrauti su žmonėm. Miestas gražus, kurortinis. Patinka matyti moteris už vairo, ne tik už lengvų mašinų, bet ir už autobuso. Man tikrai nesunku, nes man patinka vairuoti. Jie kolegiški, ko nepaprašai, visą laiką padeda. Vidutiniškai iki 200 km. Būna reisų ir iki 300, bet tai daugiausia apie 200. Šiaip išskirtinų keleivių nėra. Visi patinka, patinka senos močiutės, jos jautrios, natūralios. Daugiau dėmesio skiria vairuotojams, netrukdo, neblaško, pasiruošia pinigėlius, būna atsakingesni pasidarę. Užsieniečiam iš Izraelio, tai jiem labiausiai patinka ežeras mūsų, vidury miesto ežeras. Ir vat jie man ir įrodė, kad pas mus mieste yra ežeras. Nu, aš visą laiką tą ežerą mačiau, jisai yra. Nesuvokiau, kad jis vidury miesto, taip, vidury miesto. Grojantis fontanas ir lynų keltuvai, be abejo, ne vieną kartą. Ir kitiems siūlau persikelti, tikrai labai gražu.